Sveiki gyvi Lietuvos ryto televizijos eteryje nauja diena. Ketvirtadienis ir ši diena svarbi yra ukrainiečiams. Kasmet trečiąjį gegužės ketvirtadienį ukrainiečiai ir jų draugai visame pasaulyje puošiasi tradiciniais raštais išmargintojais marškiniais, vadinamomis višivankomis. Pasipuošti jomis visus paragino ir šiandien 58-ąjį gimtadienį švenčiantis prezidentas Gitanas Nausėda. Už manęs kaip tik turėtumėt matyti višivankomis pasipuošusių prezidento Gitano Nausėdos ir ponios Nausėdienės nuotrauką. Aš dėja tokių marškinių dar nespėjau išsisiuvinėti, bet solidarizuojuosi su ukrainiečiais, kariaujančiais vis dar. Ir nuo įvykių Ukrainoje šiandien ir pradėsime mūsų laidą ir sveikinuosi dabar su kolega, Lietuvos ryto korespondentu Varšuvoje Eldoradu Butrimu. Sveiki gyvi, Eldoradai. Sveiki. Turim šiokių tokių techninių nesklandumų, taip tai prašyčiau, Eldoradai, jeigu gali paversti telefoną horizontaliai. Va, taip, dabar išsprendėm techninį niuansą. Sveiki dar kartą, Eldoradai, kiek suprantu, pats esi ne Varšuvoje, o Kišiniove arba Padniestrėje Moldovoje, taip? Jo, su šiuo metu Kišiniove, grįžau į Kišiniovą. Supratau. Prieš mūsų pokalbį norėčiau pakviesti televizijos žiūrovus pasižiūrėti trumputį interviu, kurį šią naktį iš Ukrainos parvežė Lietuvos ryto televizijos reporteris apie tai, kokiamis nuotaikomis gyvena ukrainiečiai. Kokia šias apstanovka? Вы из Львова приехали? Я вообще харьковчанка. А, харьковчанка, да? Да, сейчас мы временно находимся во Львове. Но скажу вам так, буквально вчера ночью было... Aš esu харковietė. Šiuo метu laikinai apsistojome Львове. Praėjusią naktį miestą priešą smogė 10 raketinių užtaisų. Daugiau kaip pusę raketų numušė prieš lėktuvinę gynybą. Keli sprogimai Львове buvo stipriai jaučiami netoli vietos, kurioje mes apsistoja. Taip, tai iš tiesų baisu. Bet mes, ukrainiečiai, kaip matote, ryštinga tauta. Nepaisant visų sunkumų ir pavojų, Ukrainos ginkluotosios pajėgos ir nacionalinė gvardija ir Azovo kariai visi kovoja už Ukrainos nepriklausomybę. Negailėdami savo gyvybių gina kiekvieną ukrainietį, vaiką, moterį, močiutę. Esu tikra, kad jūsų ir kitų pagalbos dėka Ukraina tikrai atsilaikys ir taps patikimu skydu Europai. Prie karo priprasti neįmanoma. Kai žmonių gyvybės tampa statistika, galima nebent bandyti suvokti, bet priprasti niekaip. Kai tenka laidoti savo draugus, kai regi, kiek daug žūsta vaikų, dar daugiau vaikų prievarta išvežama į Rusiją, o juk tai Ukrainos genofondas, kurį siekiama sunaikinti. Taip pat tikriausias genocidas, milžiniška tauta, 40 milijonų. Ar galite įsivaizduoti, kad ketvirtis šalies gyventojų būtų priversti palikti savo namus? O kur dar žmonės, kurie buvo priverstinai išvežti? Pasilikusiems baisu gyventi net savo namuose, miegoti savo lovoje. Žmonės patyrė labai didelių materialinių nuostolių. Prarado nuosavybę įgytą per ilgus metus sunkaus darbo. Psichologiškai irgi sunku visą tai pakelti. Aš, kaip 5-mečio sūnaus mama, jau dabar regiu karo pasekmes vaiko psichikai. Vakar sūnus man sako, mama, aš bijau, kad tu nenumirtum. Vaikas bijo, kad nenumirtų mama. Argi tokios turėtų būti 5-mečio vaiko mintys? Manau, tikrai ne. Negalima teikti, kad yra protinga ar adekvati bausmė. Čia kalbama ne apie atpildą. Tiesiog sunku kalbėti. Paskaičius interviu ar komentarus Rusijos gyventojų, kurie kaip pikčiausi šunys teigia, kad ukrainiečius reikia naikinti. Už ką? Kad mes gyvenome laisvoje šalyje? Kad mes pasirinkome kryptį į Europą? O dabar jie dar grasina ir Baltijos šalims, ir Lenkijai, ir Suomijai su Švedija norinčioms saugiai gyventi. Argi tai dingstis 21-ame amžiuje sukelti karą? Sukrečiantis charkovietės pasakojimas ir tęsiam pokalbį su Eldoradu. Eldoradai, neperseniausiai lankeisi Charkove karo metu, tai turbūt panašių istorijų teko girdėti ir daugiau, ar ne? Jo, taip. Kuo jos įstrigo pačiam tie pasisakymai? Iš kur pas žmonės atvis tiek toks nusteikimas nepasiduoti iki galo? Nepaisant tų tokių tragiškų situacijų. Taip jau yra ukrainiečiai nusiteikę. Jie nusiteikė, kad turi kovoti, turi laimėti. Ir turbūt jos įkvėpė, manau, ir prezidento elgesys, kad jis prezidentas
nepasitraukė užsienį, nepabėgo, jis liko su ukrainiečiams, taip jiems buvo toks labai teigiamas pavyzdys ir jų, manau, kad ir jų žiniasklaida kaip ir laimėjo informacinį karą. Jie nuo pat pradžių rodė visus teigiamus pavyzdžius, pavyzdžiui, rodė tą kareivį, kuris susprogdino tiltą pirmą karo dieną ir paukojo savo gyvybę ir susprogdino save. Ir jie tokį, paskui jo portretus Vitalijus Kakūnas visur ant operos teatro, ant teatro kabino, rodė tokį, kaip, nu, čia tikras didvyris, jie rodė ir paskui visa televizija, visa žiniasklaida rodė visus tokius teigiamus pavyzdžius savo karių pasiaukojimus ir savo pergalės rodė, bet žiniasklaida didelį dėmesį dar ir, mano, buvo tikrai jų propagandos pergalė buvo tikrai didelė ir prezidento elgesys ir pačių karių elgesys, toks va didvyriškumas įkvėpė ir kitus žmonės ir paskui net bendrauja su vaikinais, kurie nėra kariuomenė, bet šiaip šaukiama amžiaus ir jie taip nusiteikia, kad viskas tvarkoja. Kada ateisio eilė pašauks ir, vat, sako, jūs nebijot ar mirt, ar kona, nu, sako, už savo tėvynę reikia kovoti. Jie labai, labai visi nusiteikia. Ne, yra aišku, dalis žmonių, kurie bandė pabėgti ir jau užsienį, išvažiuoti ir net ir kišius davė išvengti. Čia turbūt visose valstybėse. Šaukiamojo amžiaus vyrus turbūt kalbė, taip, kurie turėtų ir kariauti, bet yra pabėgę karo metu, taip. Aldoradai, čia kalbinta ukrainietė šiuo metu, kaip suprantu, iš Charkovo yra išvykusi ir apsistojusi turbūt laikinai Lvive. Pačiam teko lankytis Charkove ir ten yra nemažai dar likusių žmonių, bet kaip tik šiandien šį rytą pranešama, kad anksti ryte vėl buvo apšaudytas Rusijos pajėgų, šis antras pagal dydį Ukrainos miestas. Ar jums kas nors yra žinoma daugiau apie situaciją šiomis dienomis Charkove, nes buvo pranešama, kad rusų pajėgos jau traukiasi nuo Kijevo, vis dėl to panašu, kad jie tų savo planų susigražinti prarastas pozicijas lyg ir neatsisako. Kokia jums žinoma yra informacija apie tai, kas yra Charkive šiuo metu? Ne, nesidomėjau nei vakar, nei šiandien, kaip sakant, situacija Charkove, tik vat čia buvau sutikęs ir Kišiniove, vat žmonių pabėgėlė iš Charkovos, kuris pabendrau, jie džiaugiasi, kad ten kelias dienas buvo ramu, nebombardavo, sako, skambinusi, bendravo su giminaičiais, jie džiaugiasi, bet vat irgi turėjo tokia, visi tokia abejonė, sako, vis tiek čia per daug arti sienos, yra 40 km nuo Rusijos sienos, kad čia vis tiek turbūt bus atakuojami ir čia vis tiek pagal pranešimus iš Maskvos netrodo, kad Putinas, kad Maskva turėtų nutraukti šiuo metu karą, o Charkovas yra per daug arti Rusijos sienos ir tenais mūšiai greičiausiai vyks vėl toliau. Tai čia tas atsitraukimas greičiausiai buvo laikinas. Tikėtis, kad visiškai Rusijos pajėgos atsitrauktų ir nebandytų pulti iš naujo Charkovo, tikriausiai maža tikimybė, taip? Čia yra per daug Charkovas, tiesiog ranka pasiekimas ir per daug svarbus, ten yra tas susisiekimo mazgas, geležinkelio, toks didžiulis mazgas, kuris jau ten virš 100 metų išvystė, tas, kuris svarbus visai Rusijos susisiekimo yra, jisai svarbus labai. Aldoradai, kaip pačiam atrodo, šiandien pastaruoju metu ypač pranešama apie tai, ir čia britų žvalgyba dalinasi informaciją, kad postų neteko Rusijos juodosios jūros flotilės vadas Igoris Osipovas, pranešama ir apie didesnius pokyčius Rusijos karinėje vadovybėje. Kaip pačiam atrodo, ką tai galėtų reikšti? Dėl juodosios jūros laivynų, kai buvau Odesė, jo, tenais odesiečiai juokavo, diskutavo, taip tiek šiek tiek su šypsena, sako, kad greičiausiai taip turi atsitikti, nes visgi Ukrainos pajėgoms karinėms pavyko nuskandinti laivą, kelis laivus, pagrindinį laivą, šitas Maskva, kuris buvo Rusijos pasididžiavimas. Ir tas laivas, jis buvo ypatingas to, kad jis turėjo pačią tokią naujausią technologiją, jisai turėjo apsaugoti kitus laivus. Pas jį buvo labai pati didžiausia visą sistemą, kad jis turėjo matyti ukrainiečių leidžiamas raketas ir
juos visus laivus apsaugoti, o jisai pats per kažkokias tai klaidas, iki galo neaišku, kas čia buvo, ar čia ukrainiečiai panaudojo kažkokias gautas, nors atrodo, kad savo raketas, bet va, tarp kažkokius pranešimus, suderinimus, netokie buvo kaltinimai, kad čia va, su amerikiečių pagalba kažkas pavyko, nu tie dalykai yra neaiškus, bet jiems pavyko nuskandinti laivą, kuris turėjo būti kaip nenuskandinamas ir turėjo gelbėti kitus. Negelbėti, o saugoti kitus Rusijos laivus. Tai vat šitas laivas nuskandintas, po to dar keli laivai nuskandinti ir ta gyvačio sala dabar jau ukrainiečiai sėkmingai atakuoja. Dombaru, reiškia, nu, natūralu, kad karinio laivyno juodosios yra vadovybė, yra kažkas ten atleidžiama, keičiami. Tai jau buvo nuspėję anksčiau. O tai, kad ir visoje Rusijos kariuomenė vyksta pasikeitimai, irgi turėtų būti natūralus, nesgi Kremlius prognozavo iš viską per 4 pirmas karo dienas. Jie ten užims Ukrainą, vėliau planus pakeitė, jie persidislokavo ir vis tiek tikėjus, kad vėl viskas jiems pavyks. Vat jau eina jau į 3 minų, o tų planų nepavyko įgyvendinti, tai turbūt yra... Na, ir pranešama, kad leisas Sergejus Kiselis, kuris Rusijos generolas leitenantas, kuris kaltinamas nesėkmingų polimų Charkovą būtent. Bet, Eldoradai, noriu tavęs paklausti, kadangi esi Moldovoje, apie situaciją šitoje šalyje, kaimininėje Ukrainos šalyje, kreipėsi tiksliau Moldovos prezidentė Maja Sandu trečiadienį Europos parlamente pareiškė, kad Rusija turi išvesti savo kariuomenę iš Uždniestrės teritorijos. Kokios nuotaikos yra Ukrainos kaiminėje, Moldovoje, kiek man žinoma, ir lankėsi ir Padniestrėje, arba šiuo metu dažniau vadinama Uždniestrėje. Kokios nuotaikos ten yra? Nu, čia yra tokia gana įdomi situacija, kada oficialiai, pavyzdžiui, Moldovoje skelbiama, kad yra apie 2/3 žmonių, beveik 70% jie yra moldavai, tačiau atvažiuoja ir žiūri, kad visur aplinkui bendraujama rusų kalba yra. Ir kada žmonės bandai prakalbinti, paklausinėti apie situaciją ir liktai kalba, bet visi kalba taip labai diplomatiškai, atsargiai, o kai paprašai, pavyzdžiui, ar gali nufotografuotis, kai paklausi duomenų, kokią pavardę įsirašyti, niekas nesutinka. Nu, pašnekovai paaiškina to, kad sako, pavyzdžiui, mano, sako, dalis kaimynų yra rusakalbiai, sako, dalis mano kaimynų yra ukrainiečiai, sako, kaip aš dabar galiu kažką kategoriškai tvirtinti, jeigu nenoriu susipykti su savo kaimynais. Reiškia, čia tokia Moldavija visgi per tuos pokarinius laikus, kada pas juos 40 metais Moldovai čia buvo vežami į Sibirą, jo 100 000 nežmonių buvo visa inteligentija išvežama ir pas juos po to siuntė visus valdininkus iš Rusijos, iš Maskvos, iš kitų miestų. Ir čia to, ir rusinimas buvo žymiai agresyvesnis negu Lietuvoje. Ir čia tėvai bijodami kažkokių, kad problemų nebūtų, vaikus leisdavo, stengdavos leisti į rusiškas mokyklas. Ir miestas kalba rusakalbiškai. Dabar vaikščiant galima dar atrasti, pavyzdžiui, tų sovietinės simbolikos, yra raudono žvaigždės, pjautuvos ir kūjas. Reiškia, nu ir pati šalis, kadangi yra nedidelė ir Rusijos stovi čia karinė bazė iš ten Padniestrėje, reiškia, Moldova ir Moldovos vadovai bando laviruoti kažkaip nesupykdami, liktai norėdami suartėti su Europos Sąjunga. Nemaža dalis, nemažas skaičius pabėgėlių iš Ukrainos keliavo į Moldovą pirmomis dienomis. Berods buvo kalbama apie 200 000 ukrainiečių. Kiek jų dabar yra likę tavo žiniomis Moldovoje? Kaip suprantu, nemaža dalis jų patraukė toliau. Taip? Taip. Čia yra apie 400 000 ukrainiečių, pračia pravažiavo, šiuo metu kalbama yra kažkur apie 80 000 dar. Dar mačiau, pažiūrėjau, autobusų stotyje, čia centre stovi daug autobusų, kurie veža į Bukareštą ir Rumuniją. Dauguma žmonių iš čia važiuoja autobusais per Rumuniją, keliauja toliau, teko pabendrauti ir su ukrainiečiais, kurie vat net ir iš Charkovo, ir kurie čia gyveno po kelis mėnesius, nu, jiems sako, šiek tiek yra biškiai sunku, kad nes čia kainos yra brangesnės, kadangi daug pabėgėlių situacija kaip ir Varšuvoje, kaip ir Vilniuje sukilo butų kainos keleriopai,
Ir čia palyginus visgi yra, pavyzdžiui, tų būtų mokesčiai brangos yra ukrainiečiams, kurie yra įsinomovę, čia yra, sakė, jiems gana brangoka. Ačiū tau už pasakojimą. Iš Moldovos, tai buvo Eldoradas Butrimas, Lietuvos ryto korespondentas, o netrukus jungsime su Lietuvos ryto televizijos žinių žurnaliste Valdone Rudenkienė, kuri mums turėtų papasakoti apie Manto Kvedaravičiaus Mariupolyje žuvusio lietuvių režisieriaus filmo Mariupolis pristatymą Kanų kino festivalyje. Valdone kaip tik lankosi Kanuose ir sveikiname su ja. Sveika, Valdone. Kas turėtų vykti šiandien Kanuose? Papasakok, ko laukiama, kada vyks pristatymas ir kaip jis turėtų atrodyti, kas tau žinoma. Mariupolis 2. Mariupolyje nužudyto režisieriaus, lietuvių režisieriaus Manto Kvedaravičiaus filmas jau dabar šiuo metu jis yra rodomas. Aš išėjau tiesiog iš jo, nes norėjau pakalbėti su jumis. Paskutinę minutę patekęs filmas į programą, sulaukė didžiulio dėmesio, ar galima matyti, buvo labai daug žmonių, visai kūrybinė grupė, visi atsistojo, plojo ir pats Terif Remo, kuris yra festivalio vadovas, labai padėkojo ir visus paragino įsisekti ženkliukus, ant kurių yra Ukrainos vėliava ir parašyta mes su Ukraina. Tą filmą kažkas pabaigė kurti, nes pats Mantas Kvedaravičius, aišku, spėjo kažkiek nufilmuoti nemažą dalį, jo žmona parvežė filmuotą medžiagą į Lietuvą, kas jį pabaigė kurti? Jos užadėti nepabaigė kurti, kuri ir pristatė, na, labai trumpai, aišku, nes labai sutinka kalbėti, padėkojo Manto vardu, Manto svajonė buvo atvažiuoti į Kanus, dėja, kad jinai įsipildė, bet tokiam aplinkybėm ir dalį filmo montavo ir kurio pats Mantas, bet pabaigė kaip jos užadėtinė, kuri ir parsivežė Manto kūną į Lietuvą labai sudėtingom aplinkybėm ir labai sudėtingom sąlygom. O pats filmas, tai net vadinamas pirmasis dokumentinis filmas apie karą Ukrainoje. Pirmasis kolkas. Kada jį galės pamatyti jau ir Lietuvos žiūrovai, ar yra kas nors apie tai žinoma? Na, tiesą sakant, aš net dar to negaliu pasakyti, čia turbūt turėtų kūrybinę komandą pasakyti, kadangi viskas įvyko, aš kaip supratau, labai spontaniškai, labai greitai ir komanda, kiek teko kalbėti, turėjo tik tais keletą dienų sumontuoti, pabaigti filmą ir turbūt jiem ir patiem dar buvo šokas, kad viskas taip labai staigiai įvyko. Todėl, kada jis bus rodomas Lietuvoje, bet aš manau, kad tikrai turėtume neužilgą pamatyti ir Lietuvoje. Filmas rodomas kaip tik šiuo metu, kaip minėjai, bet gal jau yra kažkokie atsiliepimai apie jį, kas suspėjo jį pamatyti dar prieš premjerą? Aš pasiklausiu tiesiog žmonių, kurie stovėjo eilėje, dauguma jų prancūzai, aš paklausiau, kodėl jie čia. Ir daugelis sakė, kad tai yra jų pozicija prieš karą. Kiti sakė, kad nori suprasti, kas vyksta. Treti sakė, tai yra tiesiog tas neteisybės jausmas ir taip sudėtinga ir atėjo tiesiog palaikyti visos ukrainiečių komandos ir pasakyti savo poziciją. Be abejo, atsiliepimai turbūt, kiek teko kalbėti, tai yra skaudus iš tikrųjų, kad visa tai vyksta, bet festivalis, kaip sakėte, ir Remot yra kinas, yra platforma, kurioje turime mes kalbėti apie dalykus, turime rodyti, turime reikšti savo poziciją ir iš tikrųjų patys palankiausiai turbūt ir pozityviausiai atsiliepimai ir visi palaikymai įskrėjo Manto komandai. Ačiū, Valdone, jums už pasakojimą. Tai buvo Lietuvos ryto televizijos žinių žurnalistė Valdone Rudenkienė iš Kanų. Netrukus grįšime į laidą, dabar reklama. Sveiki sugrįžę, tęsime laidą. Nemenka šurmulys šiomis dienomis kilo dėl Seimo pirmininkės Viktorijos Šmilytės Nilsen ir premjerės Ingridos Šimonytės pageidavimo mažinti jų apsaugą. Vieni šį projektą norą jų sveikina, kiti vadina užgaidą ir siūlo atsisakyti ne apsaugos, o pareigų, jeigu jos šioms per sunki našta. Paklausykime, kaip apie Seimo pirmininkės ir premjerės norus šiandien atsiliepė buvęs valstiečių vyriausybės vadovas Saulius Skvernelis. Tai nėra nei premjeras, nei Seimo pirmininkas neturi laisvą nuo darbo meto ir tai, manau, kad dinga praktika, kada įstatymai taikomi personalijom ir žmonės ar
kolegės nesupranta, kokias pareigas užima. Tai tokio bravūriškumo tikrai neturėtų būti, čia nėra jokas, arba apsauga yra arba saugomas, arba nesaugomas. Tai yra, jeigu kalbėt apskritai, tai galbūt Seimo pirmininko apskritai galima nesaugoti, bet nedaryti tokių dalinių sprendimų, nes jie yra pavojingi ir pavojingi visom prasmėm tiek valstybės reputacijai, tiek ir saugomų asmenų gyvybė ir sveikatai. Tai vertinu kaip na, žmogišką nuovargį po 2 metų nuo tos naštos, tikrai tai yra sudėtinga, bet privalo pareigūnai susitaikytis. Kaip jums pačiam sekėsi su Buvo tokių minčių, kada pasibaigs kadencija, kad tikrai apsaugos nebus ir tai įvyko iš karto. Gruodžio 11 liktai baigėsi čia, prisiekė Šimonytės vyriausybė, parvežė namo ir pasakė viso gero. Ir baigėsi tas dalykas 4 metus trukęs. Tai nu, tiesiog turi prie to priprasti. Tai yra iš tikrųjų didžiulė našta, psichologinė našta, nepatogumas, bet tu nieko nepadarysi. O žinant iš tikrųjų tas visas peripetijas ir aplinkybės su pateko susidurti, tai na, jie tikrai savo darbą atlieka labai profesionaliai, galiu tikrai palyginti su kitom tarnybom, tai kitų valstybių, nes turime vieną iš profesionaliausių apsaugos tarnybų ir jie tikrai netrukdė. Jeigu tu norėjai daugiau privatumo, tai galėjai, aš gyvenau normalų gyvenimą, lankiausi ir parduotuvėse, teatruose, kino teatruose, krepšinio sportavau. Pats tai jie netrukdo tikrai ir suteikia, kiek įmanoma, tą diskreciją įstatymų rėmuose. Sveiki, grįžę į studiją ir tęsime pokalbį apie apsaugą aukščiausių valstybės vadovų su buvusiu Seimo pirmininku ir netgi buvusiu laikinai prezidentu Artūru Paulausku. Sveiki. Labadiena. Štaip buvusiam premjerui Saulius Skvernelio apsauga netrukdė. Jums tai trukdė, netrukdė. Kiek prisimenu, jeigu teisingai prisimenu, tai kaimynus jūsų erzindavo apsauga, kuri ten makaluodavosi kažkur kaimynystėjų. Nežinau, dėl kaimynų, bet aš pats turėjau tokių minčių, kad reikėtų keisti įstatymą ir atsisakyti Seimo pirmininką saugoti. Tačiau mane paprotino. Tuometinis vadovybės apsaugos departamentas. Nes aš atsimenu, kad jūs pirmas jūsų nepareiškimas buvo tapus Seimo pirmininku, kad norėsit, kad apsauga jūs lydėtų mažesnė, kad nebūtų švyturėlių, kad neviršintumėt greičio važiuodamas į Vilniaus gatvėmis ir nelėktumėt per raudonai degantį šviesoforą. Bet kažkaip pačioj pradžioj pasišiaušė, to paskui viskas liko taip kaip liko. Kas čia taip atsitinka? Mažesnė apsauga pavyko išsiderėti. Dėl kitų dalykų man buvo paaiškinta, kad tokios yra taisyklės apsaugos, bet aš tada turėjau dar ir radikalų sprendimą, tiesiog įstatymą priimti. Bet tada ne tik tai apsaugos žmonės, bet ir Seimo nariai labai atkalbinėjo. Tada dar buvo kaip tik stojimo į NATO, į Europos Sąjungą laikas. Gal pagalvojau, kad neverta tokiam klausimui labai sukoncentruoti dėmesį. Bet aš skirtingai negu čia mes išgirdom buvusio premjero poziciją, palaikau šitą projektą. Bet projekte Šimonytė ir Šimonytė siūlo tik mažinti apsaugą, tai, jos atsisakyti ne darbo metu. Taip. Aš manau, kad reiktų. O gal iš viso laikas svarstyti, ar jos apskritai nereikėtų atsisakyti? Tai aš apie ką noriu ir kalbėti, kad tas dalinis atsisakymas, arba sakysim, saugoti namuose, bet nesaugoti darbe, man kažkaip tai nu, ne visai suprantamas, kaip ta apsauga taip tada pasiskirstis tuo laiku. Jeigu atsisakom, tai atsisakom. Paimkim užsienio valstybių tokio lygmens vadovus, kaip parlamento pirmininkus, kaip premjerus. Tai labai retai. Aš tikrai daug keliavau, daug turėjau susitikimų. Galbūt Izraelio reiškia, pareigūnus tikrai saugo ir tai aiškiai išreikšta apsauga. O visi kiti neturi tos apsaugos. Ypač parlamentų vadovai. Taip, Europoje retas, kuris yra lydimas tokios gausios palydos apsaugos pareigūnų. Visiškai su jumis sutinku. Ir aš pats, kai važiuodavau Europos Sąjungos valstybės, prašydavau, kad nelydėtų, nes ten saugu. Dabar atsakykime tokį klausimą, manau, atrodo svarbiausia. Dėl ko ta apsauga? Jeigu gal 90-ais metais buvo nesaugu, kriminalinė buvo situacija, buvo labai temta, galbūt įvairiausių galima buvo laukti ekscesų iš čia dar buvusios Rusijos kariuomenės ir taip toliau. Dabar mes gyvenam
labai saugioj, ramioj aplinkoj kriminalinė šita padėtis yra pakankamai, kriminogeninė padėtis yra pakankamai saugi, rami, reiškia, nu, nėra pavojaus, kad sveikatai, gyvybei gali grėsti koks tai ekscesas. Aišku, visko negali numatyti, aš irgi čia už vakar sėdėjau kavinėj lauke, priejo vienas, duok keletą eurų, sakau, dėl ko, bandau su jį aiškintis, aš už tave balsavau, nu, matosi toks linkęs galbūt kabinėtis, kipti, tai tokių dalykų gal neišvengsi, bet reikia tiesiog mokėti pakalbėti, galbūt kaip tai atsisakyti. Iš kitos pusės, jeigu tai tik tai prestižui, tai mūsų valstybė yra labai nedidelė. Ir mes turim gyventojų šiek tiek daugiau suaugusių kaip 2 milijonai. Tai mes nesam Amerika, Prancūzija, Vokietija, kur nu, tikrai gal ten jie kitaip, kitais masteliais masto. Ir nėra čia ko pūsti žandus. Pažiūrėkim, Skandinavijos valstybėje prezidentas eina į darbą, sakykime, Islandijos prezidentas. Arba matom, Didžiosios Britanijos premjeras pats atsidaro limuzino dureles, nėra tų patarnaujančio personalo, kuris atidaro dureles, uždaro, atidaro, atveria duris pastato. Ar netrodo, kad apsaugos pareigūnai šiuo atveju atlieka tokio tarsi nu, patarnautojo funkcijas dažnu atveju? Iš dalies, taip, nu, tam tikras ir protokolas, mandagumas ir taip toliau. Aš prisiminsiu vat, vieną tokį mūsų pokalbį, dar čia buvo 90-91 metai, nesakysiu gal pavardės, pirmasis, kuris pavadino prezidentą, tuo metu atrodo jau prezidentą, ekscelenciją. Ir aš turėjau susitikimą su Prancūzijos ambasadorium. Ir aš taip kažkaip tai jo paklausiau, sakau, ar jūs taip pat prezidentą vadinat ekscelenciją? Jisai sako, ne, pas mus buvo revoliucija. Suprantat, ten tos monarchijos reliktų yra daug mažiau. Mes viso to labiau įpratinę, buvo mums pas mus nauja ir atrodo įdomiai ir gražiai ir patraukliai. O žiūrėkit, tas kainuoja. Taip, bet tris turim saugomus asmenys Lietuvoje pagal statymą prezidentą, premjerą ir Seimo pirmininką. Tai gal šiuo labiau atveju labiau kalbėjom apie Seimo pirmininką, kuriam ta apsauga tarsi ir perteklinė yra. Kaip dėl premjero ir prezidento? Ar jūs siūlytumėt taip pat mažintą apsaugą ir prezidento, pavyzdžiui? Aš galvoju dėl prezidento iš tikrųjų galbūt jam suteikti tą tokį prestižo įvaizdžio, kad jį čia lydi, bet galbūt irgi pagalvoti. Dabar jūs žiūrėkit, atvažiuoja prezidentas į kokį tai miestelį, kaimelį, policija, dvi apsaugos mašinos. Daugiau nei žmonių. Jo, dar. Rinkėjų. Nu, kortežas, supranti, tęsiasi vos ne kilometrą. Tai irgi toks žmonių turbūt įspūdis apie valdžią. Nu, va, važinėja vieną vežą, kiek mašinų ir taip toliau. Tai, nu, tas kuklumas, man atrodo, visada politikui išeina. Valdžios damos nori atsisakyti apsaugos. Iš kuklumo, iš, kaip sako Skvernelis, kažkokios bravūriškumo, nėra čia tiesiog kažkoks, kaip sakoma, pigus popsas? Aš tikrai nematau nei pas premjerį arba pas Seimo pirmininkę to noro kažkur tai čia įtikti. Jo labiau to klausimo niekas nekelia aštriai, niekas čia jo ypatingai ir nebūtų kėlęs, bet joms turbūt asmeniškai nepatogu tas pastovus lydėjimas. Nu, aš savo atveju galiu papasakoti, tada tuo metu buvo vaikai maži, aš reiškia galiu važiuoti su apsaugos mašina, vaikai nebegali važiuoti. Tai reiškia, jie turi iš paskos važiuoti, jeigu mes. Ir važiuodavo jūsų valstybinis limuzinas, taip sakant, ir iš paskos jūsų asmeninis su žmona ir vaiku. Taip. Tai irgi neracionalus yra. Gal dabar jau tie dalykai kitaip sprendžiami, bet tuo metu buvo tokia situacija. O kaip jums atrodo, neatgyveno ir visas reikalas su tuo vadinamu valdžios rezervatu Turniškėse? Nes dabar turim tokią situaciją, kad prezidentas Nausėda gyvena savo namuose, nesikėlėsi Turniškės, Dalia Grybauskaitė, buvusi šalies vadovė, pabėgo iš Turniškių, tie pastatai stovi tušti, gal apskritai dabar irgi laikas būtų pažiūrėti ir į tą reikalą, ir į tą dalyką, ir į tą rezervatą, gal jo reikia atsisakyti? Galima, nes pažiūrėkit, patys atsisako, patys vadovai ten atsisako gyventi. Tai čia kaip atgyvena tokia tampa? Aš manau, kad aš domėjausi, tarp kitko, kaip išėję į reiškia, baigė prezidento kadencijas, kokias privilegijas turi prezidentai. Tai, sakysim, Estijos prezidentas
gauna tam tikrą pinigų sumą, jis gali įsigyti kur tai namą, ar dalį namo, ką padarė buvę prezidentai ten, gal prestižiniam rajone, nusipirko pusę namo ir viskas ir ten gyvena ir tuo baigėsi ir viskas. Tarsi ir norėjo buvęs šalies vadovas Valdas Adamkus už savo lėšas, už savo pinigus statytis namą, bet jam nebuvo skirtas sklypas ir panašiai. Aš galvoju, kad reikia peržiūrėti tuos dalykus, galbūt jau eina tas laikas, jau eina tas laikas, kada mums turbūt kuklumas ir taupimas ir pademonstravimas visuomeniai, kad štai mes tokie pat žmonės kaip ir jūs einam kartu. Kaip jūs manot, bus sumažinta apsauga, ar vis dėlto tik tai pakalbėsim, pašnekėsim, bet vadovybės apsaugos tarnyba ras būdą kaip čia įtikinti, kad vis dėlto turės būti saugomi. Kai prisidėjo premjerės šitas noras turėti mažesnį apsaugą, sakykime, ar gal visai be apsaugos, tai aš teikčiau didesnį šansą, kad bus priimtas tas įstatymas, nes jis nesukelia aistrų. Gal kažkam atrodo, kad čia vienintelė, aš matau pliusą, greičiau kažkur gali atvykti, ar ne? Įjungia sirenas, važiuoja per šviesaforus, raudoną ir visa kita, ir galbūt gali ten mažiau planuoti laiką. Planuoti laiką taip, kad tiesiog suspėtum neviršėdamas taisyklių. Taip. Ar ne? Rai, ačiū Jums už pokalbį, tai buvo buvęs Seimo pirmininkas Artūras Paulauskas. Netrukus grįšime, tęsim laidą, dabar reklama. Sveiki sugrįžę, tęsiame laidą, kita jos tema, ar nemokama medicina šiandien Lietuvoje yra tikrai nemokama. Ir apie tai kalbame su Vilniaus teritorinės ligonių kasos direktoriumi Vytautu Mockumi, sveiki. Labą dieną. Seimo sveikatos reikalų komitetas yra sudaręs specialią darbo grupę, kurioje jau kurį laiką vyksta diskusijos, ką daryti su įvairiomis priemokomis už sveikatos priežiūros paslaugas. Siūloma jas arba įteisinti, arba jų visiškai atsisakyti. Priemokos egzistuoja jau senai, bet ir toliau jos yra ir neįsprendžiamos. Kodėl taip ilgai tai užsitęsė? Kodėl nebuvo priimti sprendimai anksčiau? Nors akivaizdu, kad kažkoks turėtų būti čia sprendimas arba įteisintas priemokas, arba jas uždrausti, nes dabar tai, kas vyksta, toks tarsi ir veidmainiavimas, kaip jūs sakote, yra. Taip, būtent tas veidmainiavimas ir kompromituojamas kaip sistema ir mūsų įstaiga ir visas virš mūsų esančias institucijas šitos reikalus sprendžiančias, o viskas taip ilgai nesisprendžia arba taip vangiai sprendžiasi dėl paprastos priežasties, nes tema yra labai aktuali, sveikatos reikalai, tai čia kiekvienam... Kiekvienas su to susidūrėm ir dažnai susidūrėm su priemokomis, už paslaugas, nežinom dažno atveju, kodėl mokam. Taip. Kodėl taip yra? Tai galimi sprendimai nėra populiarūs. Ar vienai būtų sprendžiama, ar kitaip yra didelė tikimybė susilaukti oponentų priekaištų, kritikos. Ir už tai ir nėra priimamų sprendimų. Tai aš labai džiaugiuosi ir esu dėkingas ir Seimo komitetui, kuris bent jau pradėjo spręsti. Pamatysim, kuo baigsis. Labai dėkingas jum, kurie irgi aktualizuojat viešai šitą klausimą, šitą temą, tai bendrom jėgom gal bus kažkokia tikimybė ne išjūdinti. Institucijos, ne ligonių kasų, bet žmonių akim žiūrint, kuris sprendimas, kuris variantas pasirinktas būtų naudingiausias žmonėms, pacientams, ligoniams, už kurį jūs variantą, kurį variantą palaikytumėt, kad Seimas priimtų. Matot, čia vienos teisybės absoliučios nėra, todėl kad turbūt pats populiariausias variantas būtų taip, kad visos paslaugos absoliučiai būtų nemokamos, kad jos visos būtų kokybiškos, kad jos būtų, kad jos būtų be eilių. Na, bet šito pasiekti vargo ar įmanoma, tokių pavyzdžių ir pasaulį nėra. O kitas variantas pasitelkti papildomus išteklius, tai jisai galimas, bet jis ne visiems priimtinas, ne visi jų turi tų išteklių, ne visi nori
mokėti. Na, ir... Tai už ką dabar šiuo metu pacientai moka papildomai tas priemokas, dažniausiai už ką, už kokias paslaugas? Čia yra dar toks vienas niuansas, kurį reikia suvokti. Tai mes keliam priemokų klausimą, siūlom jį spręsti, bet yra kiti piniginiai reikalai, tai yra mokamos paslaugos. Ir daug kas šitos du dalykus supainioja. Tai mokamos paslaugos visiškai normalus dalykas. Jeigu PSDF-as nemoka už kažkokią paslaugą dėl vienų ar kitų priežasčių, ar apskritai nėra nomenklatūroje tų paslaugų numatytų, pavyzdžiui, grožio industrija visą. Taip, arba jeigu, tarkim, tu negali patekti pas gydytoją reikiamų metų, nori patekti greičiau, moki pilną kainą už konsultaciją arba už tyrimus, tai tu gali susimokėjęs patekti greičiau ir panašiai. Tas nedraudžiama, yra viskas aišku, bet čia šiuo atveju kalba eina apie priemokas prie valstybės jau sumokėtų paslaugų tos bazinės kainos, taip sakant, ar ne? Taip, tai, na, bazinės šitokia diskutuotina savoka apskritai yra kaina. Valstybės mokama už paslaugas, nu, oficialiai nustatyta, galiojanti, jinai koreguojama, indeksuojama, keičiasi pagal galimybės ir situaciją, bet yra įstatymė nuostata, kad jeigu ligonių kasos turi sutartį su įstaiga ir moka už paslaugas, tai jokių priemokų negali būti. Yra tik tai keletas išimčių, bet problema ta, kad... Įvardinkite tas išimtis, tai čia kalba apie komforto paslaugas, aš taip suprantu, geresnė palata, televizorius palatoje, geresnis maitinimas ir panašiai, bet nesveikatos priežiūros paslaugos. Dėl komforto nelabai kas ir ginčijasi, bet po komforto dažnai pakišama paslaugos dalis. Tai kas pakišama? Kokie tie atvejai? Aš kaip pavyzdį pasakysiu, turėjom kažkada tai skundą dėl akušterijos paslaugų vienoje privačioje įstaigoje, kur tiesiai šviesiai buvo parašyta, kad už gimdymo priėmimą, va tiek tai priemoka, pradėjus nagrinėti, tada ištaisė klaidas, atsiprašom, čia laikinai buvo darbuotojas, netaip suprato, netaip parašė, čia už komfortą. O tas komfortas tokio masto, kad Kempinski viešbutį komfortas pigiau kainuoja, negu toje įstaigoje pagulėjusi 3 paras gimdyvė susimokėjo. Aš suprantu, kad žmonėms reikia, pavyzdžiui, susimokėti, jie turi siuntimą pas, na, tarkim, pas kardiologą, kur nors privačioje klinikoje gali patekti pas specialistą, bet valstybė sumoka tik dalį tos paslaugos, o likusia turi pats žmogus iš savo kišenės jau sumokėti. Ir tokie atvejai yra dažnai, taip? Na, kaip suprasi, dalį. Valstybė sumoka visą kainą, kokią jinai pajėgi mokėti, kiek yra oficialiai nustatyta, visą ir sumoka. Kai kas interpretuoja, taip traktuoja, kad ta kaina yra per maža. Bet yra įstaigų, kurios ir su ta mažesnė kaina dirba, neima jokių priemokų ir išgyvena, ir net nesu minuso, su pliusu metus pabaiginėja. Tai... Jūs kalbate apie didžiulius pelnus. Tos privačios gydymo įstaigos turi net iki 30% pelnus. Taip. Tai reiškia, ne visos, kai kurios, ne visais laikotarpiais, kadangi ypač pastarasis laikotarpis pandeminis, jisai negali būti kaip argumentas, kaip iliustracija. Mes analizuodami įvairius tokius procesus savo veiklos tema, tai pandemijos paprastai laikotarpius stengiamės vengti, todėl kad čia viskas susijaukė buvo, specifinis toks laikotarpis. Bet iki pandemijos žiūrint, tai taip, kai kurios įstaigos atskirais metais, mes aišku kažkokio ekonominių šnipinėjimų neusimam, bet iš oficialių duomenų internete matom, kad kai kur pelnai po mokesčių siekia iki 30%. Tai versletas yra nuostabu, čia mažai kas gali pasigirti. Už tai aš manau, kad ir kai kurie sprendimai priimti šitų įstaigų nenaudai sudėtinga todėl, kad jos oponuoti turi išteklių, jeigu 30 ar 25 procentai. Dėl to taip ir ilgai turim tokią užsitęsusią situaciją, tokią dviprasmybę, kai tarsi gydymas medicina nemokama. Kaip sakė vienas autoritetas, kas gali paneigti, kad galbūt ir tai lemia. Tai valstybinė ligonių kasa siūlo atsisakyti tos priemokos ir jeigu įstaigos imtų, piktnaudžiautų, tai su jom nebūtų sudaromos sutartys. Bet privačių gydymo asmens sveikatos priežiūros įstaigų asociacijos atstovai mato daug, na kaip čia sakyti,
kliuvinių šitam sprendimui ir jie kalba apie tai, kad pasidarys dar ilgesnės eilės, atsiras kyšiai, tarsi jų iki šiol nebūtų buvę ir panašiai. Kokios vis dėlto gali būti pasiekmės, jeigu jau būtų pereita išgrįninta ta sistema ir kad jokių priemokų nebūtų? Ar iš tikrųjų žmonės negalėtų jokių pasirinkti geresnių paslaugų ir ten operacijos būtų atliekamos tik chirurginiu būdu ir jokių būdų nebūtų pažangesnių taikoma gydymo metodų? Na, čia tie argumentai tam tikrą prasme yra demagogiški. Mes kaip institucija ir nesiūlėm niekada kategoriškai, nedvokatavom už vieną variantą, kad vat, naikinkim ir viskas, lyg tai nebūtų kitų išeičių. Praktiškai yra dvi pagrindinės alternatyvos. Tai viena, vat, ką jūs minit, duoti mum instrumentus, kad tos įstaigos, kurios nesilaiko reglamentacijos, nebūtų sistemoje, paprasčiausiai su jomis būtų galima nutraukti sutartis. Tai šito jie labiausiai ir bijo ir už tai gazdina visokiais baubais, kad čia ir kyšiai padidės ir kažkas tai pablogės, bet jeigu politikai nuspręstų, galėtų būti ir kitas variantas, tai tam tikras legalizavimas tų priemokų ir aš čia kaip ekonomistas irgi nematau didelių kažkokių problemų, gal net ir teisingumo kažkiek tai būtų. Kodėl? Todėl, kad dabar realiai rinkoje, jeigu taip galima sakyti, konkuruoja ir valstybinis savivaldybių sektorius, subjektai. Viešosios tai pagal įstatymą VŠI gali būti ir privati, steigėjai gali būti ir privatininkai, bet valstybės ir savivaldybių įstaigos ir yra privačios įstaigos. Tai valstybės ir savivaldybių įstaigos, aišku, kad yra išskirtinėse sąlygose. Jos vienas dalykas yra paveldėjusios dar iš sovietmečio tam tikrą materialinę bazę. Jos naudojasi dažnai dideliais europiniais pinigais, vipiniais, turiu galvo, vyriausybės investicinės pinigus, nu, valstybės investicijas. Jom sudarytos galimybės ir savivaldos programinės visokias paramas gauti, o privatus sektorius viską daro savais ištekliais. Už tai mes savo pasiūlymuose vieną iš alternatyvų siūlėm tokią, kad jūs, jeigu jau toleruojat ir neuždraudžiat, neleidžiat uždraust, tai tada įteisinkit, mes tada monitoruosim. Įteisinkit, kitaip tariant, įteisinkit realybę, kokie jinai šiuo metu yra, bet kad nebūtų tokia priemokas, bet ta migla ir drumstumas. Bet mes siūlom pagal nuosavybės formą diferencijuoti, atsižvelgiant į tuos argumentus, kuriuos pasakiau. Ir jokių būdų ne visą apimančiai priemokas. Pirminės sveikatos priežiūra apmokama tokiais įkainiais ir tą rodo ir finansinė padėtis ir atlyginimo vidurkiai, kad tikrai turi dirbti be jokių priemokų kategoriškai, nors ir to dabar nėra kai kuriuose privačiuose. Tikėkimas, kad tai netrukus bus priimti sprendimai ir politikai apsispręs, kaip bus, kuria linkme eisim. Aš dėkoju mūsų laidos pašnekovui, valstybinės ligonių kasos Vilniaus teritorinio padalinio vadovui Vytautui Mockui. Šiandien tiek laidoje, ačiū, kad žiūrėjote. Iki kito karto. We'll be right back.